Labas, vėl Ernestas, vėl muselinė ir šį kartą mes pradėsime rišti nymfas pradedantiesiems. Prieš pradedant rišti nymfas, pasikartokime, kas tai per musė. Nymfa yra vabzdžio lerva gyvenanti vandenyje. Tai yra tam tikra vabzdžio stadija. Dauguma vabzdžių, kurie skraidžia virš vandens, dalį savo gyvenimo praleidžia po vandeniu. Ir jeigu pakrapštytumėt akmenį išsitraukę ar kokią žolę, rastumėt pačių įvairiausių kirminukų, lervučių, dėlyčių, apsivėlių ir panašiai. Taigi nymfa ir yra muselė, kuri imituoja tas vabzdžio stadijas, gyvenančias po vandeniu. Gyvybė po vandeniu verda ištisus metus ir priešingai neigu sausa muselė, nymfa mes galime žvejoti ištisus metus. Tai yra vienas iš efektyviausių būdų gaudant kiršlius, upėtakius ir įvairiausias kitas žuvis. Nes didžiąją dalį žuvų raciono neretai sudaro būtent vandenyje gyvenančias lervos. Nymfas pradėsime rišti nuo pačio paprasčiausio varianto, nuo mažo nekalto traukinuko, kuriam mums reikės labai mažai medžiagų. Tai bus tik tai kabliukas su galvute, švinas pasunkinimui ir silueto formavimui, raudonas šilkinis siūlas ar šilko pakaitalas uodegėliai, čia tas pats siūlas, kurį mes naudojame retagui rišti, vėlutė ribingui, ribingas jau žinome, kad yra kūno segmentavimas, žinoma, reikės vedančiojo siūlo ir kelių skirtingų spalvų dabingo. Rištis šitą muselę pradėsiu nuo švino, atsikirpęs švino vielos gabaliuką vynioju tiesiai ant kabliuko ir iš karto įsiaiškiname vieną dalyką. Aš dažniausiai mėgstu pradėti rišti muselę būtent nuo pasunkinimo, būtent nuo švininės vielos. Ir priežastis tam yra labai paprasta. Jeigu aš prieš viniodamas šviną užviniosiu vedantį siūlą, tada mano švinas jau nebegalės taip lengvai slysti ir aš negalėsiu keisti jo vietos, negalėsiu jo suveržti, bus žymiai sunkiau jį susivinioti ten, kur reikia. Ant tuščio kabliuko, viniojant šviną, jis yra labai paslankus. Aš jo privyniojau tiek, kiek reikia, tai maždaug pusę kūnelio. Nutraukiu, su pincetu pasitaisau, prispaudžiu galiukus. Tada, jeigu yra kažkokie tarpukai, aš galiu šviną sustumti. Tada aš jį pristumiu. Įstumiu į galvutę, viduje yra konusinė tokia išpjova, įstumiu šviną į tą išpjovą ir galiu jį slankio taip, kaip reikia varžyti, tvarkyti tiek, kiek man reikia. Jeigu po apačią būtų vedančio siūlo, aš tiek laisvės nebeturėčiau. Taigi man čia svarbu, kad aš turėčiau laisvės, kad susitvarkyčiau viską, o paskui tik tai tą šviną pritvirtinsiu su vedančiu siūlu. Jau esame su jumis kalbėję apie siluetą. Ir atsimenat, pasakojau, kad kiekvienas mano žingsnis gali pagerinti arba pabloginti siluetą. Taigi šiuo atveju aš šviną vinioju maždaug tik per pusę kūno, taip iškart galvodamas apie muselę siluetą. Muselė į priekį storės, gale viniosiu mažiau dabingo, į priekį daugiau, papildomai dar ją pastorint švinas, krūtinė bus dar storesnė ir ta muselė turės tokią natūralią vabzdžio formą. Į priekį storės, krūtinėlė didės. Taigi, viniodamas šviną, aš apie tai ir galvoju. Jeigu aš šviną užviniosiu iki pat galo, iki pat kabliuko galo, iki tiesaus koto galo, visa muselė pastorės. Man reikės galėt tvirtinti uodegėlę, tvirtinti vėlutę, užpakalys dar labiau storės. Taip kad pačiam galės stenkitės niekada nepridėti jokių švinų, pasunkinimų, palikti šitą laiptuką medžiagų tvirtinimui, kad išlaikyti gražų į priekį storėjantį siluetą. Sekantis žingsnis, vedantis siūlas ir jį pradėsiu tvirtinti
ant kabliuko. Prisitvirtinu vedantį siūlą ant kabliuko. Gerai prisitvirtinu, kad jisai nebeslystų, nesisukinėtų. Nusikerpu, kas nereikalinga. O tada jau su vedančiu siūlu pritvirtinu šviną. Pereinu į vieną pusę. Grįžtu atgal. Nulipu vėl ant kabliuko. Vėl pereinu į priekį. Pritvirtinu. Grįžtu vėl atgal. Ir taip pakartoju kelis kartus, kol pats švinas susiriša su siūlu ir su kabliuku ir tampa vientisas daiktas, kad muselė nebesisukinėtų. Kažkiek ta muselė, žinoma, sukinėsis. Jeigu stipriai ją paims ir sukinėsi, pasukti ją įmanoma. Bet kad jinai nesisukinėtų labai laisvai ir rišant nesiardytų, kad ir žvejojant neišsiardytų lengvai, tai reiks sutvirtinti pakankamai sažiningai. Galima uždėti lašiuką klijų, bet aš šitoj vietoj to nedarau. Aš geriau kelis kartus papildomai sutvirtinsiu siūlų. Vienas svarbus momentas yra siūlo pasirinkimas rišant museles. Ypatingai svarbu, kai naudojame įvairių spalvų dabingą. Šią muselę aš ryšiu iš šviesiai pilko dabingo, todėl siūlą pasirinkau baltą. Mano pasirinkimas būtent toks yra todėl, kad muselė sušlapus atrodytų kiek įmanoma šviesesnė, kiek įmanoma artimesnė tai spalvai, kurią aš ryšiu. Nes jeigu aš naudosiu juodą vedantį siūlą ir dėsiu ant jo šviesų pilką dabingą, tai muselė sušlapus gerokai patamsės ta juoda spalva, juodas vedantis siūlas pradės persimušinėti ir musė gerokai patamsės. Taigi, jeigu nenori, kad muselė tamsėtų, jeigu ryši ją iš šviesių medžiagų, šviesių dabingų, geriau naudoti baltą siūlą arba netgi galima, tarkim, kokias ryšant šviesiai žalsvas museles ar šviesiai rudas, galima net ir vedančioje siūlo spalvą pasirinkti būtent pagal dabingo atspalvį. Bet pagrinde mes naudojame tokios bazinės dvi spalvas, tai yra juoda ir balta, ir juoda naudojama su tamsiom medžiagom arba su medžiagom, kurios nepersišviečia, kaip fazano plunksnos, povo plunksnos ir panašiai, kuriom padengus kūną ar sušlapus ar sausa muselė, jinai nekeičia, nepersišviečia, nekeičia spalvos. Na, su dabingais derinam prie dabingų. Sekantis žingsnis prisitvirtinti uodegėlę. Ir tam, aš kaip sakiau, panaudosiu raudoną siūlą. Pamenat, pasakojau apie musių rišimo eiliškumą. Dažniausiai pradedam muselę rišti iš galo į priekį, todėl pirmą tvirtiname medžiagas, kurios yra gale. Perlenkiu siūlą 4 kartus, kad uodegėlė gautųsi storesnė, iš karto jį persikerpu ir čia, galvodamas apie siluetą, aš galiu tvirtinti uodegėlę arba nuo pat pradžių, kad visa musė pastorėtų, arba į tą laiptuką, kur baigėsi švinas, kad pastorėtų tik tai tą plonoji dalis. Na, šiuo atveju aš tvirtinsiu į tą laiptuką, vėl tą vietą, kurią tvirtinsiu, suspaudžiu tarp pirštų, užmaunu ant muselės viršaus, viena laisva kilpa, antra laisva kilpa, tada galima trečią, ir tada įtraukiu siūlą iki ten, kur baigėsi švinas. Įtempęs kampu prispaudžiu jį iki pat galo, o mūsų galas, primenu, kai rišame muselę ant tiesaus kabliuko, yra prieš pat linkstant kabliui žemyn. O dėgėlė turi būti kūno pratesimas, turi būti tiesi, musė simetriška. Taigi stengiuosi nenukeliauti per toli, kad mano odega nenulinktų į apačią. O dėgėlę turim. Galima ją iš karto prisitrumpinti. Iki kablio galo arba dar šiek tiek trumpesnė. Aš ant šitos muselės noriu palikti labai mažytę, tokią tik tai akcentėlį. Tai taip ir padarau, nukerpu visai trumputę. Sekanti medžiaga, kurią aš tvirtinsiu, bus auksinė
Viela. Auksinis ribingas. Atsiplėšiu gabalėlį vielos. Tvirtinu ją taip pat į tą laiptuką. Ir mano muselės galinė kūno dalis vis dar plonesnė už priekinę. Bet va matosi, jau pakankamai daug jinai pastorėjo. Ir jeigu aš būčiau viniojęs šviną iki pat galo, tai šitos nymfutės būtų gavęsis veikiau jau vabalas, negu nymfutė. Musė būtų tikrai stora, ypatingai galas. Ir kūnas iš galo į priekį nestorėtų, o plonėtų. O to aš visai nenoriu. Sekantis žingsnis. Šviesiai pilkas oposumo dubingas. Ir aš jį kaip visada gerai išsiretinu. Pasilieku tokį tik tai debesėlį. Ir suku tiesiai ant siūlo. Priekyje suveržiu labiau. Pristumiu prie muselės. Ir pradedu. Čia svarbu nepalikti tuščių apvijų pačiam gale. Kai tik tai pradėjo dengti kūną, tada keliauju į priekį. Kol nedengia, vinioju vienoje vietoje. Apie po fijos keliauju į priekį, stengiuosi storint, storint, storint. Ir turiu gražų siluetą. Pačiame priekyje pasilikau dar šiek tiek vietos. Čianais aš uždėsiu tamsesnį dubingą ir taip suformuosiu krūtinėlę. Vielą dažniausiai vyniojam į priešingą pusę neigu dubingą. Ir priežastis tam yra labai paprasta. Jeigu vynioji vielą tą pačią kryptimi, tai jinai sulenda, ypač kur storesnė kokia apvija dubingo, jinai sulenda į tarpą, tarp apvijų ir jos gali vietom nesimatyti. Kai vynioji priešingą kryptim, tai gaunasi, kad siūlas su dubingu eina vienu kampu, o viela kitu. Ir visą laiką tvirtina, ką ribingas ir turėtų daryti, jisai sutvirtina muselę susikryžiavus apijom ir niekad neįlenda į tarpą į vidų, jisai visą laiką matosi. Taigi ir praktiškiau ir estetiškiau gaunasi. Vienintelis minusas yra, kai priekyje viską vinioji viena kryptim, vedantis siūlas, dubingas, viskas eina tą pačią kryptim, o kai ribingas viniojamas priešingą kryptim, jį pritvirtinti šiek tiek sunkiau, tai reikia šiek tiek daugiau apvijų. Reikia įtempti ir padaryti šiek tiek daugiau apvijų ir tada vielą tiesiog nulankstyti. Negadinam žirklių, o palankstom ir jinai nulūžta. Jinai nulūžta labai arti ir mūsų žirklės lieka sveikos, nes jeigu su gerom žirkliam pradėsite karpyti vielą, tai greitai teks apsilankyti pas mus ir įsigyti naujas žirklės. Taigi kūnelį aš jau padariau, šviesiai pilką tokį apsiuvos kūnelį. Liko krūtinėlė. Krūtinėlį aš panaudosiu šiek tiek grubesnį dubingą. Man čia labiausiai patinka dėti voverę. Voverė turi tokių šiek tiek kietesnių šerelių. Nu, jie matosi tokie kieti standų šeriai, kurie labai gerai imituoja kojas. Krūtinėlė tai yra ta vabžio dalis, ta lervos dalis, iš kurios auga kojos. Taigi čia nais ir stengiamės dėti kažką tokio, kad iššukavus būtų priekyje šiek tiek daugiau šerių, kad atrodytų kaip kojos. Jeigu norim uždėti daugiau dubingo, galima dėti kaip ir praeitą kartą, kaip rišant pulsarą, naudojame dubingo kilpą, bet muselė šita nėra didelė ir aš manau, kad man užteks vynioti tiesiai ant siūlo. Gerai. Krūtinėlę turime. Lašelis lako. Ir kadangi mūsų galvutė yra metalinė, mes atviro siūlo čionais neturime. Tai lašelį lako aš uždėsiu ne taip kaip visada. Laką aš dėsiu tiesiai ant siūlo. Patepu siūlą laku.
Ir tada mazgaryšiu darau mazgelį tarp galvutės ir krūtinėlės 2-3 kartus ir siūlas su laku sulenda į vidų. Iš karto pavalau, jeigu kažkur lašiukas liko, kol jis dar neišdžiuvo. Kerpu lauk vedantį siūlą. Paskutinis manevras yra šukuosenos pataisimas. Ir kaip jau ir darėm su šlapiom muselėm, pirmą lygiagrečiai apvijom iš vienos pusės, iš kitos pusės, iš apačios, iš viršaus, kad ištraukti kiek įmanoma daugiau šerelių, ypatingai priekyje, kur mes turime imituoti kojas, ypatingai priekyje. Jeigu kažkur išlindo per didelis, per ilgas kuokštas, jį nupešame. Na ir ką, mūsų pirma nimfutė praktiškai baigta. Tikrai nieko sudėtingo, vos pora medžiagų, dviejų spalvų dabingas, uodegėlė ir ribingas. Papildomai ant kūnelio švinas, kurio ne ant vienos šlapios muselės dar nedėjome. Taigi 1-0, pirmą nimfą turime. Nepamirškite paspausti patinka, prenumeruoti mūsų video, pasidalinti su draugais. Turite klausimų, žinoma, komentuokite apačioje ir susitiksim sekančiam.